Labas vakaras, sveiki visi krepšinio aistruoliai. Tęsiame krepšinio šeštadienį. Žalgirio arena jūsų ekranuose, Lietuvos krepšinio lyga ir aikštelės šeimininkai Kaune priima svečius iš Saulės miesto. Kauno Žalgiris, Šiaulių Šiauliai. Rungtynių pradžia netrukus, rungtynės iš Kauno. Jums tiesiogiai komentuosiu Karolis Diškevičius. Na ir šiandien Žalgiris į savo namų tvirtovę grįžta po nesėkmės Eurolygoje, po sunkaus ir labai liūdno vakaro Ispanijoje, Vitorijoje, kur Žalgiris 84-64 pralaimėjo vietos komandai ir patyrė antrą pralaimėjimą iš eilės Eurolygoje. Žalgirio komandos vyriausias treneris Šarūnas Jasikevičius po tų rungtynių kalbėjo apie tai, jog jo komandos žaidėjai turėtų prisiminti, kas juos padarė tokiais gerais, o Šaras turėjo omenyje didžiulį norą, atsidavimą, pasiaukojimą, didžiulį dėmesį kiekvienai situacijai, kurį jo žaidėjai demonstravo šį sezoną. Ir tai anot Šaro kažkur paskutiniu metu dingo ir to trūksta. Šaras sakė, jog Žalgirio krepšininkai, kai kurie žaidėjai galbūt pasijautė pernelyg didelėmis žvaigždėmis, galbūt jaučiasi pernelyg svarbus ir reikšmingi. Ir Jasikevičius kalbėjo apie tai, jog labai svarbu yra susigražinti ta motyvacija, kurią Žalgiris turėjo, ypač kalbant apie Lietuvos krepšinio lygą. Po paskutinių rungtynių su Kėdainių Nevėžiu Lietuvos krepšinio lygoje Jasikevičius kalbėjo apie tai, jog galbūt jo kai kuriems žaidėjams jau nebe prestižas žaisti Lietuvos krepšinio lygoje ir kad apskritai tik tai Eurolygai kai kurie krepšininkai gali susikaupti. Na ir aišku, šiandien po tokių nelabai lengvų rungtynių, ypatingai Eurolygoje pastaruoju metu, o Lietuvos krepšinio lygoje taip pat, trys paskutiniai mačai buvo sudėtingi. Galvoju, kad Žalgiris turėtų būti piktesnis negu, tarkime, rungtynėse su Kėdainių Nevėžiu ar su Alytaus Dzūkija dar šiek tiek anksčiau. Beje, tiek prieš Nevėžį, tiek prieš Alytaus Dzūkiją Žalgiris nors ir laimėjo, tą padarė po sunkių, pakankamai sunkių rungtynių. Na, o taip pat Lietuvos krepšinio lygoje dar kiek anksčiau pralaimėta buvo ir Vilniaus Lietuvos rytui 75-68. Aišku, vėliau su vilniečiais buvo atsiteista Karaliaus Mindaugo taurės finale, bet kuriuo atveju Žalgiris panašu, kad nėra pačios geriausios būklės, pačios geriausios formos, kokios šį sezoną buvo, o Žalgirio komandos varžovas šiandien yra komanda, kuri Lietuvos krepšinio lygoje pastaruoju metu stebina. Tai yra Šiauliai, kurie per paskutinęsias penkerias rungtynes pergalę šventė 4 kartus. Žinoma, negali lyginti Šiaulių komandos varžovų ir Žalgirio komandos varžovų, bet to pačiu turbūt negali lyginti ir sudėčių. Šiauliai tikrai ne ta komanda, kuriai krepšinio ekspertai prieš šį sezoną priskyrė aukštas vietas turnyro lentelėje. Dabar Šiauliai yra 5 vietoje ir tvirtai joje laikosi. Šiauliečiai 2 paskutinius mačius baigė tiesiog triuškinamomis pergalėmis. 179 įveiktos Pasvalio pėdo žvaigždės, 120-84 nušluotas Utenos Juventus. Tai dar ne viskas. Dar anksčiau Šiauliai 71-78 išvykoje Klaipėdoje sugebėjo įveikti Neptūną. Na, pralaimėta buvo Vytauto komandai po žiauriai atkaklios kovos 95-97. O dar viena pergalė iškovota iš tų 5 paskutinių rungtynių skaičiuojant prieš Dzūkiją 86-76. Ir aišku, didysis Šiaulių komandos super trejetas, 3 krepšininkai, nuo kurių labai priklauso šitas sėkmingas žaidimas, kokį paskutiniu metu demonstruoja šiauliečiai, tai yra Donatas Sabeckis, Laurynas Birutis ir Nikas Zeisloftas. Donatas Sabeckis yra krepšininkas, kurio rankos apskritai visos Šiaulių žaidimo gijos. Ir 2 jo paskutinės rungtynės skirstant kamuolius Lietuvos krepšinio lygoje buvo tiesiog tobulos. Mače su pieno žvaigždėmis Sabeckis atliko 16 rezultatyvių perdaimų. Taip pat pelnė 14 taškų, perėmė 4 kamuolius ir surinko 29 naudingumo balus. Mače su Juventus jis atliko 14 rezultatyvių perdaimų. Taigi per 2 paskutinėsias rungtynes Sabeckis atliko 30 rezultatyvių perdaimų. Tiesiog nerealus jo žaidimas ir jo pirmieji taškai šios dienos rungtynėse. Žalgirio komandos starto penketas: Kevinas Pangusas, Akselis Tupanas, Edgaras Ulanovas, Paulius Jankūnas ir Brendonas Deivisas. Prieš žalgiriečius Šiaulių komandos penketas: Akimas Raitas, Arminas Urbutis, Laurynas Birutis, Donatas Sabeckis. Ir taip, Giedrius Stankevičius. Pirmoji pražanga
Arminas Urbutis siunčia prie baudų metimų linijos Brendoną Deivisą. Na, aišku, Žalgirio komandos jėga šiandien baudos aikštelėje ir turėtų Žalgirio komandos aukštaugiai ten turėti persvaros, bet vėlgi Laurynas Birutis yra tas žaidėjas, kuris šiandien irgi nebus taip paprastai stumdomas dėl to, kad pirmiausia, jis tikrai yra geros sportinės formos, tikrai žaidžia gerą sezoną ir jau dabar kalbama apie tai, kad vargu ar Šiauliams pavyks išlaikyti Birutį kitą met ir galbūt jis jau prisijungs prie pagrindinės Žalgirio sudėties. Kitas dalykas pačiam Laurynui šiandien aišku irgi yra papildomos motivacijos ir noro sužaisti geras rungtynes prieš savo klubą, kadangi Žalgiriui Laurynas vis dar priklauso ir yra paskolintas Šiauliams. Čia Akimas Raitas, jeigu pristačiau tą didįjį trejetą, Nikas Zeislav, Sabecki ir Birutį, tai Akimas Raitas turėtų būti tas plus vienas šiame trejetuke, 3 plus vienas, dėl to, kad Akimas Raitas irgi yra svarbus žaidėjas, ypač polime, ypač žaidžiant vienas prieš vieną. Paskutinėse rungtynėse su Pasvaliu 14 taškų per 25 minutės. Toks Raito rezultatas, dabar klysta Žalgiris. Laurynui Biručiui kamuolys į baudos aikštelę, čia jis lieka prieš Akselį Tupaną. Ir aišku, tokias situacijas išnaudos. Laurino Biručio ieško visi Šiaulių komandos žaidėjai šį sezoną. Ir ieško jo atsidengusio arba užsiemusio gerą poziciją po krepšiu. Ir surasti pavyksta. Laurynas vidutiniškai per rungtynes pelno po 14 ir 40 taško. Tai yra geriausias rezultatas komandoje, bet jis dar taip pat atkovoja ir po 7 kamuolius ir renka po beveik 20 naudingumo balų per 25 minutės. Čia Pangosas. Deivisas. Dviguba gynyba prieš Deivisą. Akimas Raitas ir Urbutis padėjo ir Birutis. Apsigina svečiai. Stankevičius iš trijų taškų zonos ir štai tokia staikmenėlė Giedrius Stankevičius. Žaidžiantis vidutiniškai po 8 minutės šį sezoną, renkantis po 2,3 taško, rungtynės pradės starto penkete jau dabar pirmoji savo bandymu viršyje savo įprastų taškų vidurkį Lietuvos krepšinio lygoje. Čia geras Jankūno perdavimas Brendonui Deivisui ir amerikiečio taškai. Pirmieji Žalgirio taškai iš žaidimo šiandien. Sabeckis. 2 prieš 2 su Biručiu. Turbūt mėgstamiausias Šiaulių derinys. Sabeckis Birutis, o čia ir Akimas Raitas meta taikliai iš 3 taškų zonos. Po sėkmingų šiauliečių atakų galima girdėti Žalgirio arenoje ir Šiaulius palaikančių žiūrovų šūksnius. Brendonas Deivisas ir toliau ieškomiausias Žalgirio baudos aikštelėje. Dar 2 jo taškai. Nedaug šiandieną žiūrovų yra Žalgirio arenoje. Lietuvos krepšinio lygos rungtynės su Šiauliais, aišku, ne taip domina kauniečius kaip Eurolygos dvikovos. Bet vėl reikia tik tai pažymėti dar kartą, jog Šiauliai yra pavojingas varžovas ir jeigu Žalgiris šiandieną vėl būtų mažiau susikaupęs arba taip nesusikaupęs kaip rungtynėse su Kėdainiais, tai galvoju, jog Šiauliai turėtų dar daugiau potencialo mesti iššūkį kovoje dėl pergalės žalgiriečiams. Čia pražanga prieš Akimą Raitą. Paulius Jankūnas nelabai nori su to sutikti. Apskritai Šiaulių komandos puolimas yra tiesiog tobulas. Na, ko jau verti 120 taškų į Utenos Juventus krepšį kovo 4 dieną, bet vėlgi tai ne pabaiga, prieš savaitę 100 taškų įkratyta ir į Pieno žvaigždžių kraitį. 95 taškai rungtynėse su Vytautu, 86 mače su Dzūkija, tai tikrai gero polimo rezultatai. Na, galų gale 78 taškai ir Klaipėdoje rungtynėse su Neptūnu. Dar kartą klysta žalgiriečiai.
Stankevičius dar kartą iš trijų taškų zonos. Ir štai čia yra Antano Sireikos netikėtas koziris rungtynių starte. Stankevičiaus 2-3 taškai iš eilės jau pirmojo kelnio. Pirmoje dalyje štai čia Sabeckio rezultatyvus perdavimas ir Šarūnas Jasikevičius priverstas prašyti minutės per traukėlės. Bet safe. Lažybos. Kazino. Rule number two. You gotta stick with it. Canes. Change your soda. Jau dabar kiekvienas iš jūsų galite tapti svarbia Kauno Žalgirio komandos dalimi. Paskirkite 2% sumokėto gyventojų pajamų mokesčio Žalgirio krepšinio klubui, nes jūsų palaikymas tiesiausias kelias ateities pergalėms. Daugiau informacijos žalgiris.lt. Vichy Classic tyras išgrynintas sidabru. Na ką, Giedrius Stankevičius jau dabar žaidžia vienas geriausių šio sezono rungtynių puolime, sužaidus 3 minutės ir 52 sekundės. Pirmajame šio rungtynių kelinyje jau 6 taškai jo sąskaitoje. Vienintelį kartą Giedrius Stankevičius šį sezoną 2-3 taškus buvo sumetęs tik tai savo starte Šiaulių gretose lapkričio 3-ąją, kadangi jis apskritai komanda atvyko tik tai spalio mėnesį. Kai 2 iš 5 sumetė rungtynėse su Kėdainių Nevėžiu, o čia į Žalgirio krepšį jau 2 tritaškai iš 2. Pirmajame kilinyje ir Šiauliai turi 10 taškų persvarą. Baulius Jankūnas pašokdino. Sabeckį nebeišgelbėjo ir Laurinas Birutis. Žalgirio krepšininkų spaudimas. Nesunkiai jį įveikė Sabeckis, Raitas ir Birutis. Čia teisėjo švilpukas. Mindaugas Večerskis fiksuoja taisyklių pažeidimą. Brendonui Deivisui įrašyta pirmoji pražanga. Jis rezultatyviausias žalgirietis, jau pelnęs 5 taškus. Beje, šiandien rungtynėms teisėjauja kartu su Mindaugu Večerskiu Ignas Davainis. Ir vyriausias mačo teisėjas yra Tomas Jasevičius. Na, jeigu Giedrius Stankevičius būtų pataikęs ir šitą tritaškį metimą, ko gero rankos būtų šiam žaidėjui užsidegusios labiau nei Nikui Zeislavtui mače su Utenos Juventus. Nikas Zeislavtas vis dar rungtynės stebi nuo atsarginių suolo ir aišku, kad ant parketo pakils ir aišku, kad bus svarbi Šiaulių puolimo dalis. Mače su Juventus amerikietis sumetė 12 tritaškių iš 15. 41 taškas toks jo pasirodymas prieš paskutinėse Šiaulių rungtynėse Lietuvos krepšinio lygoje. Ulanovas neišnaudojo neblogos progos. Sabeckis. Čia neatsargus Vytauto Šarakausko perdavimas. Nepasiekė jis Akimo Raito. O čia ir Brendonas Deivisas ir Akselis Tupanas prisėda pailsėti. Antanas Kavaliauskas ir Vasilija Mityčius vietoje jų. Akimas Raitas. Stankevičius mėto ir toliau iš toli. Jau 4 jo tritaškiai, 2 pasiekė tikslą. Čia aišku ir Antano Sireikos nurodymas. Matant, jog žaidėjai pavyko pirmosius 2 metimus įmesti, net nebejoju, kad per traukėlės metus Sireika paragino Stankevičių tą daryti ir toliau. Sabeckis pabandė pirmą kartą pakabinti kamuolį Laurinui Biručiui šiandien. Tai jau turbūt kultinis jų derinys. 2 prieš 2 ir žemė oras. Ne visada, aišku, pavyksta tai padaryti. Žalgiris žino šitą Sabeckio ir Biručio pomėgį ir pasistengs apsunkinti tuos skraidimus baudos aikštelėje. Nikas Zeislavtas kyla nuo suolo ir keičia jis Giedrių Stankevičių. Rezultatyviausia šiaulietį šiandien. Aišku, dėl to Žalgiriui ties tritaškių ginantis lengviau nepasidarys. Nikas Zeislavtas 42% tikslumu meta tritaškius šį sezoną ir per rungtynes atlieka net po 8 tritaškius vidutiniškai, pataiko po daugiau nei 3.
Čia Micičiaus viena bauda iš dviejų, o čia ir Aronas Vaitas keičia Paulių Jankūną. Deja, šiandien Aronas Vaitas žaidžia su baltų rankos raiščiu, pagal taisyklės to negali būti, turint galvoj, kad šiandien Žalgiris žaidžia ne baltais, o žaliais marškinėliais. Tai yra pažeidimas ir Žalgiris dėl jo gaus įspėjimą, bet apie tai yra informuotas Žalgirio klubas. Ir tiesiog kažkur tai dingo prieš pat rungtynes Arono Vaito žalias rankos raištis, o be jo Vaitas kažkaip nesižiūri, ar ne? Pangosas. Micičiaus 2 prieš 2 su Kavaliausku, puikus perdavimas, gražus Žalgirio išpolis. Kaltina Laurynas Birutis Donatą Sabeckį, jog netinkamai susigynė čia ir nespėjo pagelbėti, netgi Nikas Zeislavtas čia nespėjo pagelbėti gynyboje. Taip, būtent Nikui Zeislavtui priekaištų turi Laurynas Birutis už pastangų gynyboje stygių. Žalgiris laimė atkarpėlę 5-0. Akimas Raitas. Liko prieš Aroną Vaitą. Vaitas gynyboje gali atstovėti, greitas ir pajėgus. Taip paprastai jo nesuklaidinsi. Nors Akimas Raitas žaisti vienas prieš vieną mėgsta, o čia pražangos nėra, nėra taškų. Kuriozinis Žalgirio išpolis. Kai kurie aistruoliai Kaune jau tikėjosi galingo dėjimo iš viršaus. Vietoje jo yra tuščia ataka ir nustebęs Aronas Vaitas. Antano Sireikos minutės per traukėlę. Viešbutis sanatorija, restoranas ir spa Gradialiai Palangoje. Trokštančius pasimėgauti ramybę, įkvėpti tyro oro gurkšnį ir pasilepinti sveikatinimo procedūromis, kviečiame apsilankyti ir patirti iš svajotų kūno bei sielos poilsio akimirkų sanatorijoje Gradialiai, kuri įsikūrusi vos 300 metrų iki jūros ramioje Palangos vietoje. Puikų žiemos pasiūlymai jūsų kokybiškam poilsiui www.gradialiai.com. Pasirinkdami Gradialiai, jūs pasirenkate savo poilsio puoselėjimą. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Dojus Agro, kryptis į ateitį. Nelengva Žalgirio rungtynių pradžia. Belieka tik tai dar kartą pacituoti Šarūną Jasikevičių, aišku, dar nedarant jokių išvadų apie šias rungtynes. Po rungtynių ketvirtadienį Vitorijoje Žalgirio treneris labai pyko ant savo auklėtinių, sakė, pažiūrėkite trejas paskutinės LKL rungtynės. Mes iki paskutinių minučių kovojame su komandomis, kurios nori laimėti labiau nei Žalgiris. Blogai, blogas ženklas, taip sakė Šarūnas Jasikevičius. Ir šiandien Šiaulių komanda yra ta ekipa, prieš kurią Žalgiris turėtų pasistengti įrodyti tą padidėjusį, išaugusį norą ir motivaciją. 10-15 sužaidus 7 minutės. Šiauliai priekyje Laurynas Birutis išvengia klaidos. 9 sekundės lieka iki atakos pabaigos. Sabeckis prieš Micičių. Meta iš 3 taškų zonos. Čia Vytautas Šarakauskas neatkovojo kamulio. Na, jau reikėjo atakuoti krepšį Donatui Sabeckiui. Mindaugas Žukauskas neseniai kalbėdamas apie Donatą Sabeckį sakė, jog šiam krepšininkui vis dar reikėtų pagerinti savo metimo techniką ir tuo pačiu padidinti pataikomų metimų procentą. Sabeckis po 3 tritaškius atlieka per rungtynes, pataiko po 1. Šiaip tai ne tik puolimu Donatas Sabeckis yra geras žaidėjas, jis labai įvairus žaidėjas. Taškai, atkovoti kamuoliai, rezultatyvus perdavimai, perimti kamuoliai ir aišku, kūryba. Dabar buvo kažkas iš tos kategorijos, tiesa Laurynui Biručiui. Susitvarkyti tempo krepšių gavus to kamuoliui nepavyksta. Ne visai patogi situacija. Pangosas netaikliai iš toli, Raitas ima kamuolį.
Na, o Antanas Reika sakė, jog Donatui Sabeckiui kol kas labiausiai trūksta egoizmo. Kartais, kaip pats Antanas sakė, Sabeckis turėdamas puikius duomenis, puikų kūną, atletizmą, tuo tiesiog nesinaudoja ir žaidžia pernelyg komandiškai ir pernelyg vengia imtis žaidimo ant savęs. Labai reikalauja Antanas Reika to iš Donato Sabeckio. Antras jo sezonas Lietuvos krepšinio lygoje ir tikrai puikus sezonas. Pernai apšilės kojas, šiemet jis jau žaidžia po 30 minučių per rungtynes ir nuo jo priklauso visas Šiaulių žaidimas. Akimas Raitas prisėda pailsėti Evaldas Šaulys ant parketo. Čia Vytautas Šarakauskas. Vienas labiausiai patyrusių ir atpažįstamiausių Šiaulių žaidėjų Lietuvos krepšinio lygoje. 36 metų veteranas. Po 5 taškus renkantis šį sezoną, atkovojantis po 5 kamuolius per rungtynes. Krepšinio gerbėjai Vytautas Šarakauskas žino, kaip vidurio polėje galinti pataikyti ir iš tolimos distancijos. Apskritai visas Šiaulių penketukas aikštelėje dabar gali mesti tritaškius. Na, kalbant apie Lauryną Birutį, tai reikėtų sakyti su šypsena, nes Laurynas, žinoma, nėra tritaškininkas, tačiau rungtynėse su Utenos Juventus Birutis sugebėjo pataikyti tolimą metimą. Na, bet kai komanda sumeta 120 taškų per rungtynes, tai jau tada ir Birutis turi pataikyti tritaškius. Čia Antanas Kavaliauskas. Taškus pelno baudų metimais. Žalgiriui taškus sunku rinkti pirmajame rungtynių kelinyje. Ir Šiauliai apsunkina kol kas gyvenimą žalgiriečiams tuos taškus renkant. Iš 12 taškų 4 Žalgiris surinko baudų metimais. Tai reiškia tik 8 taškai iš žaidimo. Beniušis. Numuša kamuolį Antanas Kavaliauskas ir puikiai žaidžia Aaronas Vaitas. Čia Beno Udrichas. Ilgokai šį sezoną Žalgirio aistroliams tenka laukti Beno Udricho, net nekalbant apie gerą ar negerą žaidimą, tačiau apskritai apie žaidimą. Traumos ir lygos. Tokia Beno Udricho karjeros pradžia Žalgiryje. Dabar jo perdimas Aaronui Vaitui ir rezultatyvus perdimas. Na, aišku, Beno Udricho didžiausias trūkumas, ko gero, yra ne traumas ir ne lygos, o jo amžius. Amžius, dėl kurio sunku įsivažiuoti ir sunku rodyti tokį krepšinį, kokio laukia Žalgirio aistruoliai. Tikrai nebe tas Beno. Sabeckis. Čia gal kažkas jau ir iš to egoizmo, apie kurį kalbėjau kategorijos. Beno Udrichas, Paulius Valinskas, Artūras Milaknis, Aaronas Vaitas ir Antanas Kavaliauskas. Dabar Kavaliauskas prieš kur kas liaunesnį Šarūną Beniušį. Bet svorio kategorijos pranašumą neišnaudoja. Zeislaftas, čia pirmasis jo bandymas pataikyti ir Nikas Zeislaftas siunčia dar vieną perspėjimo signalą Žalgiriui. Jeigu šis amerikietis pajunta malonumą metyti metimus, sunku bus visiems. Žalgiriui taip pat netaiklus Beno Udricho metimas. Ir Šiauliai šį beitą šiandien mums jau spėjo pasakyti. 14:20 po pirmojo kėlinio. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės. Yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting.
It's all more intelligent. The new E-Class, we call it... f***ing awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Šie ir šių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Žalgirio komanda atsilieka po pirmųjų 10 minučių savo žiūrovo akivaizdoje Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse su Šiauliais. Taip pat šiandien vyksta dar keli susitikimai BetSafe LKL pirmenybėse. Anksčiau prasidėjo mačas Pasvalyje, kur artėja antras kelinys į pabaigą, Pieno žvaigždės Nevėžis. Tai rezultatas lygus 36-36. Taip pat baigėsi pirmas kelinys Panevėžyje, kur Lietkabelis ir Juventus žaidžia. Ten šeimininkai priekyje 24-20 po pirmųjų 10 minučių. Na ir dar šiandien... Tai yra rytoj dar viena krepšinė porcija. Lietuvos rytas ir Klaipėdos Neptūnas žais. Ir tas rungtynės taip pat galėsite tiesiogiai stebėti. O čia pirmasis Žalgirio išpuolis antrajame kėlinyje. Ir Aronas Vaitas daro tai, ko labai trūko Žalgiriui per pirmasis 10 minučių. Tai yra užtikrintai pelno taškus, nepaisant varžovo pražangos. Penktasis Vaito taškas, jis ir Brendanas Deivisas pelnė po tiek pat. Dar keturi Antano Kavaliausko kraitė, taigi baudos aikštelės krepšininkais. Žalgiris kol kas naudojasi pelnant taškus. Sabeckis Beniušiui, gerai įmestas kamuolys į baudos aikštelę. Beniušis tarp kelių varžovų. Žalgirio komandinės pastangos gynyboje vainikuotos sėkme. Vaitas. Intensyvesnis ir aktyvesnis atrodo Žalgirio puolimas. Vaitas ir nesportinė pražanga. Na čia jau persistengė šiauliečiai. To lengvo kepštelėjimo turbūt būtų neužtekę. Vaitas greičiausiai vėl būtų pelnęs taškus su pražanga. Revaldas Šaulys ėmėsi veiksmų, kuriuos teisėjai vertina vienareikšmiškai. Aronas Vaitas įnešė gyvybės Žalgiriui. Du baudų metimai ir kamuolys liks kauniečiams. Penkias baudas iš 8 šiandien realizavo Žalgiris. Įdomu tai, kad nepelnė nei vieno tritaškio, kol kas žalgiriečiai visi 3 skriejo pro šalį. Valinskas, Milaknis, Kavaliauskui, Kavaliauskas prieš Raitą. Buvo atskubėjęs į pagalbą gynyboje Šarūnui Beniušiui, pavyksta ir vienas prieš vieną Akimui Raitui apsiginti. Čia labai jau rizikingas perdėjimas, Donatas Sabeckis klysta, labai nepatenkintos Antonas Sireika, Vytautas Šarakauskas išrašo stogą varžovui, panašiai kaip Trevonui Hjūzui rungtynėse Klaipėdoje, kai dar... Atsisukęs į parkritusį jau Trevoną Hjūzą, Šarakauskas pasižiūrėjo taip piktai, tarsi sakydamas, ką tu čia nori. Dabar lygiai taip pat gesina jis ir Beno Udrichą. Beno Udricho karjera. Toks įrašas tikrai neįspūdingomis raidėmis bus įrašytas. O Vytautas Šarakauskas pataiko ir iš 3 taškų zonos. Šarakausko šou abiejose aikštelės galuose. Ir Šiauliai vėl turi 5 taškų persvarą. Štai čia yra Šiaulių stiprybė. Aukšta ūgiai metantys tritaškius ir tikrai neblogai tai darantys. Milaknis, geras šansas Artūrui, netaikliai.
Deivisas dominuoja prieš Beniušį. Ir prasižengė Šarūnas Beniušis. Turbūt, kad nereikėjo šios pražangos. Buvo ir Vytautas Šarakauskas atėjęs į pagalbą. Vargu, ar ten kažką tai galėjo iš kitos konstrukcijos pusės nuveikti Brendonas Deivisas. Kuris beje yra geras baudų metikas. Vienu metu vienas geriausių Eurolygoje buvo Brendonas Deivisas pagal baudų taiklumą. Ir dabar šis rodiklis yra labai geras. Eurolygoje baudas meta 89% tikslumu. Bet kažkas yra atsitikę Žalgiriui šiandien su baudom. Jau ketvirtas baudos metimas skrieja pro šalį. Sabeckis. Nekoks jo pasirinkimas. Milaknis laisvas. Tai yra dar viena auksinė proga Žalgiriui. Na, čia nėra ko kaltinti. Jeigu ne Žalgirio dominavimas baudos aikštelėje, visai liūdna būtų kauniečiams. Ir kai nėra Lauryno Biručio, ten Šarūnas Beniušis nieko negali padaryti prieš Vaitą ir Brendoną Deivisą. Birutis jau pasiruošęs sugrįžti į aikštelę. Jam poilsis, aišku, būtinas. Antanas Reika griebėsi už galvos. Toli gražu, neblizga ir Šiauliai. Grįžta Birutis į aikštelę šiandien. Per tas 8 minutės ant parketo. Krepšį atakavo tik tai 2 kartus Birutis. Ir jo sąskaitoje 2 taškai. Načiaulius į priekį tempė 3 taškius sumetę Giedrius Stankevičius. Akimas Raitas. Taip pat ir Nikas Zeislavtas su Vytautu Šarakausku. Liūdni reikalai kol kas su pataikymu žalgiriečiams. Šiauleigi įmetė 5 tritaškius iš 7. Jau, Žalgiris prametė visus 5. Ai, na, net ir paaiškinti sunku, kaip taip nepavyksta šiauliečiams sugraibyti kamulio. Dabar Donatas Sabeckis tiesiog nepasiekė kamulio, nors netrodytų labai jau stiprus ar aukštas tas perdavimas. Ulanovas. Pražanga. Toks įspūdis, kad čia yra Edgaras Ulanovas. Pasistengė parodyti, kad ta pražanga tikrai buvo ir buvo labai rimta. Nežinau, Akimas Raitas ar pyksta dėl to, jog varžovas teatrališkai čia reagavo į pražangą. Opa. Ar dėl to, kad nepavyko jos išvengti. Šiaip galima įsivaizduoti, kad nervingumas Žalgirio stovykloje taip pat, taip besiklostant rungtynėms, turėtų atsirasti. Ir žinant kontekstą, žinant to, kaip Šaras jau garsiai nepatenkintas krepšininkų pasirodymų LKL'e paskutiniu metu. Ir dar šiandien nesiklostant rungtynėms, linksmybių nėra Žalgirio stovykloje ir nebus, jeigu taip ir toliau. Ir galbūt ta Ulanova išraiška buvo taip pat vienas iš to nervingumo požymio. Aaronas Vaitas, maniau, kad kils. Atrodė, kad gali krauti ir iš viršaus. Įsibėgėjęs, vis dėl to susitvardė čia Aaronas Vaitas. Dar kartą šis epizodas. Rezultatas lygus. Vaitas neišnaudoja progos jis. Žalgiris bando didinti tempą. Akselis Tupanas, greitas Žalgirio puolimas. Ir Žalgiris išsiveržė į priekį. 25-23 Antanas Sireika prašo per traukėlės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Užauginta Lietuvoje. Jūsų pamėgta. Laiko patikrinta. Samsonas.
Paragauk geriausio. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Taigi Žalgiris į priekį išsiveržė pirmą kartą šios dienos rungtynėse įpusėjus antrajam kėliniui po Akselio Tupano taškų. Antanas Sireika paprašė minutės pertraukėlės. Šiauliai taip pat sustojo ir nežiba, jeigu rungtynės pradėjo ugningai ir tritaškiais metimais dominavo šiame mače, tai Žalgiris suintensyvino gynybą. Patys Šiauliai taip pat pradėjo nebesiskaityti su kamuliu. Vienas kitas padovanotas kamuolys, viena kita neapdairi klaida, netaiklus Akimo Raito tritaškis ir sustojęs pastaruoju metu svečių puolimas. Žalgiris bando paspausti varžovus. Arminas Urbutis. Jis ir Vytautas Šarkauskas, du labiausiai patyrę ir daugiausiai matę Šiaulių nariai. Sabeckis su Biručiu, du prieš du, Biručiu atmestas kamuolys prieš Brenną Deivisą ir pirmoji, tik pirmoji komandinė pražanga Žalgiriui. Antroji Brennui Deivisui. Ir Paulius Jankūnas keičia Žalgirietį iš Jungtinių Amerikos valstijų. Neatsargus perdėmas Donatas Sabeckis, dabar jau burnoja pats ant savęs. Panašu, kad perdėgęs Donatas Sabeckis, toks įspūdis stebint jo žaidimą pastaruoju metu. Slysta kamuoliai iš rankų, perdėmai varžovams į rankas. Sabeckis jau suklydo 5 kartus šiandien, bet atliko 5 rezultatyvius perdėmus, taigi viskas pagal tą patį grafiką kaip ir prieš savaitę mačia su Pasvaliu, kai atliko 16 rezultatyvų per rungtynes. Beje, Sabeckis jau yra atkovojęs ir 4 kamuolius. Kevinas Pangosas. Na, bu tritaškius prametė šiandien jis. Žalgiris, priminsiu, prametė visus 6. O čia susidūrimas nemaloniai pasibaigęs Akseliui Tupanui. Matėte jam iš dešinės sėdinčius ir Martyną Sajų su Martynu Arlausku. Jaunimas, kuris šiandieną neregistruotas Žalgirio stovykloje. Šiauliai barsto kamuolius vieną po kito. Žalgiris tikrai negali sakyti, kad nekovoja. Sukandus dantimis dabar jau žalgiriečiai plėšosi aikštelėje. O Laurynas Birutis Beno Udrichui teškia dar vieną antausį. Prieš tai Šarakauskas, dabar Birutis talžo Beno Udrichą Šiaulių komandos puolėjai. Dar vienas Žalgirio komandos išpuolis. Na, trečio stogo Udrichas netlaikys. Pangosas. Kas čia darosi? Iš tikrųjų net ir sunku paaiškinti, kaip taip nekrenta Žalgiriui. Bet visus tritaškius, ir paruoštus, ir per rankas, ir ne per rankas, mėto pro šalį Žalgiris. Pražanga Beno Udrichui. Norėtų nesporti, nes Beno Udrichas užsikabino, tai yra Laurynas Birutis, nes Beno Udrichas užsikabino, kaip turi būti. Taip pat Beno prašo keitimo. Tikrai prastos sportinės formas šis garsus ir tituluotas slovėnas. Ir sunku pasakyti, ar šį sezoną Beno dar gali Žalgiriui duoti bent dalį tos naudos, kurios buvo laukta ir tikėtasi šiam slovėnui atvykstant į Kauną. Tokia keista situacija, paradoksali situacija. Beno Udrichas, vienas garsiausių krepšininkų, kada nors atstovavusių Kauno Žalgirio komandai, viena atpažįstamiausių pavardžių krepšinėje, kada nors buvusių Žalgiryje, bet pagal žaidimo kokybę toli gražu neįsimintinas. Ir tai turbūt galima paaiškinti tik taip, žiūrint į Beno Udricho pasą. Kitaip neįsivaizduoja. Akimas Raitas pagal taisyklės atsitvėrė
Vasilijų Mitičių ir lygina rezultatą. Pangosas prieš Kristupą Žemaitį. Jankūnas prieš Birutį. Laurynas Birutis susitvarko su savo užduotimis po krepšiu. Vienas prieš vieną apsigina prieš Jankūną, vėliau ima kamuolį, čia Kimas Raitas, pražangos nėra, Stankevičius grįžęs į aikštelę. Arminas Urbutis ir jis gali pataikyti iš toli, ir jis pataiko iš trijų taškų zonos. Šiauliai vėl priekyje. Šarūnas Jasikevičius šaukia Večerski, autas, Večerski, autas. Rungtynių teisėjų Mindaugų Večerski aiškindamas, kad mynė šoninę liniją. Arminas Urbutis. Šaras irgi atrodo išsimušęs iš vėžių. Žalgirio krepšininkų pečius tikrai slegia psichologinė atsakomybė. Nenutrūksta kalbos ir joms yra pagrindo apie tai, jog Žalgiris ne tik, kad turi žaisti Eurolygos top 8, bet na, vienu metu buvo kalbėta labai drąsiai ir apie finalo ketvirtą, teko nekartą girdėti. Bet kuriuo atveju daug šnekama yra apie tai, kad kuo aukštesnė vieta Žalgiris turi žimti, nors vėlgi reikia prisiminti, jog Žalgiris dar ir neturi tos garantuotos vietos top 8. Ir aišku, tai yra slėgis Žalgirio krepšininkams. Dabar du pralaimėjimai Eurolygoje, neužtikrintos kelios rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje. Plius tas spaudimas ir galima įsivaizduoti, jog Žalgirio krepšininkams labai reikalingos geros rungtynės, pirmiausiai atgaunant psichologinį pasitikėjimą ir užsikuriant vėl tą varikliuką, kuriuo, kaip pats Šaras sakė, žavėjosi Europa šį sezoną. Dar kartą laisvas Kevinas Pangosas pyksta dabar atrodytų pat šito taiklaus metimo. Tai yra pirmasis Žalgirio tritaškis. Prametus prieš tai visos aštuonis. Kristupas Žemaitis. Drasus jo reidas ir Kristupas Žemaitis primena apie save. Beje, dar vienas Žalgirio sistemos narys. Trumpai rungtyniavęs Lietuvos krepšinio lygoje ir Prienų Birštono Vytauto gretose. Yra žaidęs Žalgirio dubleriuose, na o čia Šiauliuose jis yra Donato Sabeckio. Pamaina. Žalgiris suklydo penktą kartą šiandien. Ir geras perdaimas Arminui ir Bučiui. Ketvirtoji komandinė pražanga Žalgiriui. Antroji Aronui Vaitui. Urbutis netaikliai, Birutis dar pabandė pakovoti dėl kamuolio, grumtynės tęsiasi parteryje ir su juo jau Žalgiris prasidėjus paskutiniai. Su kamuoliu jau Žalgiris prasidėjus paskutiniai antrojo kėlinio minutei. Gytis Masiulis aikštelėje taip pat. Jankūnas, Masiulis, Ulanovas, viena sekundė ataka, Edgaras Ulanovas atakuoja, netaikliai Laurynas Birutis į makamolį, Šiauliai gali išlyginti rezultatą, arba jį net ir persverti tritaškių metimu. Viena paskutinių, galbūt ir paskutinė Šiaulių atakų šioje dalyje. Žemaitis. Atmestas kamuolys Raitui. 5 sekundės atakai. Raitas atsitrenkia į Pangosą ir pelno taškus. Nu, čia ir Lietuvos krepšinio legendos. Garbės prezidentas Vladas Garastas buvo ekrano dešinėje. Rezultatas lygus ir Šaras prašo minutės per traukėlės. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Vyši klasik. Tyras. Išgrynintas sidabru.
Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Beje, tai yra jau trečiasis šio sezono Žalgirio ir Šiaulių rungtynės. Abu mačius prieš tai Žalgiris laimėjo. Pirmą sezono akistatą spalio 15 Kaune. Žalgiris laimėjo 85-67. Antrą susitikimą Šiauliuose lapkričio 12-ąją, dar praėjusiais metais, laimėjo Žalgiris dar užtikrinčiau 51-80. Bet vėlgi galima prisiminti Šarą kalbėjusi apie tai, jog tai buvo tas etapas, kai Žalgiris Lietuvos krepšinio lygoje silpnesnės komandas triuškindavo ir nepalikdavo vilčių. Dabar yra kitas etapas, kai viskas vyksta kur kas sunkiau. Žalgiris Šiauliai, rezultatas lygus. Ir paskutinis kauniečių išpolis, 7 sekundės jam. Vasilija Micičius. Milaknis su sirena nėra. Lygu. 15 minučių per traukėlę ir pratęsime tiesioginę transliaciją iš Kauno. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it being awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudė greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Po beveik 20 metų pertraukos šį sezoną dirbti į Lietuvą grįžo dar viena mūsų šalies legenda. Alytaus Dzūkijos trenerių štabą sustiprinęs Valdemaras Chomičius, siejamas ne tik su auksinio Žalgirio laimėjimais prieš CSKA, bet ir pirmosiomis nepriklausomos Lietuvos nacionalinės rinktinės pergalėmis. 92-aisiais Barcelonos olimpinių žaidynių mažajame finale po susidūrimo su NVS puolėju Viktoru Berežnojumi Chomičiui rungtynės baigėsi greičiau. Pasipylė kraujas man. Ir treneriai turėjo mane pakeisti. Ir aš stebėjau paskutinės minutės nuo atsarginių suoliuko. Po to iš karto ne į rūbinę mane vedė, bet vedė mane į punktą, paguldė ant stalo ir darė mažą operaciją. Turėjo sustabdyti kraują ir turėjo susiūti mano žaizdą. Dėjo 6 kabės su kabino. Ir tuo momentu atėjo Landsbergis. Į kabinetą uždengė vėliavą ant manęs, sakė, nepergyvenk, sako, nes krauja lieja už Lietuvą. To džiaugsmo pasakojimu tu niekaip negali atkartoti. Netgi nauji laimėjimai, kurie kažkada tai buvo, jų negali nei sulyginti. Man atrodo, daugelis šalių net nežinojo, kas yra Lietuva. Ir kada susitiko mūsų aikštelė, tada klausė, netgi po varžybų, sako, o kaip ten ta? Ir vis paminėdavo Tarybų sąjungą vardą. Tai sakydom, taip, kažkada tai buvo Tarybų sąjunga, bet dabar, sakom, yra, pažiūrėkite, užrašyta Lietuva. Ir taip, beveik po kiekvienų varžybų gatvėje vis reikėdavo paaiškinti, ką reiškia Lietuva. Lietuvos krepšinio lygoje Valdemaras Chomičius debiutavo jau būdamas 36-erių. Kurį laiką dėl menisko traumos nerungtynevęs žaidėjas, 96-aisiais sulaukė Plungės Olimpo vadovo Vito Klimo skambučio. Tiesa, Chomičius Plungėje buvo ne tik žaidėjas. Paskambino, sako, ar nenorėtum sužaisti keletos varžybų už Olimpo komandą. Sako, mes norim, kad tu atvažiuotum ne tik
kaip žaidėjas, bet kad atvažiuotum kaip treneris. Profesionaliai buvo sunku surasti po tokių traumų komandą. Ir aš galvoju, reiktų grįžti į Lietuvą ir iš tikrųjų pradėti. Bet kada sužaidžiau tas varžybas, dar pajaučiau, kad aš galiu žaisti, nu, ir aš taip nusprendžiau, kad sakiau, jeigu jūs manim pasitikėt, sakau, jūs patikėkit manas, sakau, būsiu ir treneris, ir žaidėjas, reikėjo žaisti maksimaliai, tai paimė minutę, reikia aiškinį, jau tada aiškinį kaip treneris, o ką tik žaidėjai su to žaidėju, jis ant tavęs kažką kalbėjo, tu anio jam sakė kažką, tai nu, toks gavosi gan pakankamai sunku. Iš atminties LKL legendai neišdylo ir fantastišką atmosferą rungtynėse sukurdavę Olimpo fanai. Aišku, ta salytė buvo maža, nu, bet žmonės dėl krepšinio buvo lygiai tokie patys išprotėję kaip ir kauniečiai. Ir buvo labai malonu prisidėti, kad tikrai visi norėjo, kad ta komanda eitų į priekį. Ir aš manau, kad jie būdavo kaip ir tas nematomas dopingas toksai, kuris užveda tave iš vidaus, kuris užkūrė tavo varikliuką. Ir visi žaidėjai buvo pajungti prie to variklio, prie tos elektros srovės ir visi buvo užsitaisę geram darbui ir gerom varžymu. Suprastėjus Plungės klubo finansiniai padėčiai, Chomičius persikėlė žaisti į Marijampolę. Po sėkmingo sezono antroje lygoje su Suvalkiečių klubu jis jau kitąmet grįžo į LKL. Tai beveik savaitė laiko likus iki čempionato. Mes įgijome teisę dalyvauti LKL. Tai mes tada surinkome visus žaidėjus, kurie buvo jau baigę sportuoti, kurie jau buvo nereikalingi kitoms komandoms. Treniravomės labai sunkiai tą savaitėlę. Ir aišku, pradėjom tikrai sunkiai. Mes pirmą ratą, atrodo, laimėjom galbūt net vienas varžybas, paskui laimėjom antrą ratą tris varžybas, paskui laimėjome keturias. Ir, man atrodo, paskutinį ratą mes laimėjome 6 ar 7 varžybas ir mes papuolėme į play-off. Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną Valdemaras Chomičius dar kartą akcentavo tai, ko tikrai netrūko prieš beveik 30 metus. To jis palinkėjo ir šios dienos Lietuvai. Mes tikrai buvom labai vieningi, kada pradėjom kovoti prieš CSKA komandą. Ir paskui buvom vieningi, kada paskelbė nepriklausomybę. Bet paskui ta kasdienybė kažkur tą vienybę atitolino. Aš norėčiau pasinkėti, kad kiekvienais metais kovo 11 žmonės prisimintų, ant kiek buvom vieningi, ant kiek norėjome, kad ta Lietuva mūsų klestėtų, kad jinai būtų mėla visiems ir kad jie to nepamirštų, prisimintų, mylėtų ir džiaugtųsų kiekvieną akimirką, kada mes esame Lietuvoje ir kada mes galim vienas kitam padėti. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Labą dieną, ačiū, kad atėjot. Kol treneriai, jūs visada taip rėkėt. O aš rėkiu. Jeigu taip atvirai, tai gal vienas iš daugiausiai rėkinčių. Bet aš jau pasižadu dabar po tavo laidos po truputį mažiau rėkti, gerai? O krepšininkai dažnai neklauso? Dažnai.
Reikia diržą jiems imti, įsivaizduoja. Gal reikia kaip karatė tų diržų užsidėti ar žinosis, ar kad geras ar mane, negeras. Kad bijotų mane, jo, ar geras ar negeras. Oi, kokia gera mintis, tikrai. O kokį įdomų tą diržą, kad labiau bijotų. Gal juoda iš karto užsidėta, ne? Jo, ir jie būtų įsigastų ir žiūrėtų, ai, aš nu, turiu geras. Nu, va, būtų, va, čia tai mintis. Kuris balas geriau žaidžia? Nu, kaip galima sakyti. Negalima nei vieno įskirti, nes abudu dar tik mėnesis yra atvažiavę, vienas rungtynės, vienas geriau sužaidžia, kitas rungtynės, kitas geriau sužaidžia. Tai vertikim lygiai, tegu būna, gerai? Gerai. Kuris žaidėjas pats aukščiausias? Čia kur Lietuvoje ar kur? Bet kur. Bet kur? Kur matas. Nu tai, kur man, mūsų komandoje dabar Bristolis aukščiausias. Kur yra Lietuvos lygoje, manau, Kupšas aukščiausias yra. Aš galiu žaisti ant ūselio, jei dar neturiu ūsų. Aišku, galiu. Aišku, biškį svorio dar ir viskas. Trenerė, ar mėgstat valgyti čipsus? Nu, tai galima sakyti 50-50. Nu, taip, gerai. Mėgstu. Trenerio, ar mėgstat 50? Oi, nelabai mėgstu, man kaip tik praeitais metais suėjo 50. O koks čia, tai kaip sulauksi mano metų, 50 įsivaizduoja. O dabar nesenai 51 suėjo, jau jis senelis tapsiu, supranti. Blogas skaičius tas 50. Kada treneriai pirmą kartą pasibučiavo? Oi, taip, sutarėm, kad į šitą klausimą kitoj laidoj atsakysiu, gerai? Gerai, bet man būtinai turėsiu tokį neįnetsakys, tai daugiau nesakvėsiu. Būtinai paklausiu grįžęs pa žmoną, kad tiksliai žinočiau, kurią dieną viską, kada pirmą kartą pasibučiavo. Kas abės LKL, Žalgiris ar Rytas? O kaip tu norėtum? Taip. Nu kaip tu norėtum? Nu Žalgiris. Nu tada aš irgi už Žalgirį. Ačiū trenerį, kad atėjot pas mane į laidą, jums sėkmės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Dar kartą sveiki visi krepšinio aistruoliai, beveik baigėsi ilgoji pertrauka, lieka dar keli paskutiniai apšilimo prieš trečiąjį kėlinį metimai. Štai čia pagrindinius skaičius matote savo ekranuose po dviejų kėlinių. 34-34 rezultatas lygus, Žalgiris nepataiko tritaškių, vienas iš devynių. Šiaulių tritaškių taiklumas nors ir šiek tiek suprastėjo antrajame kėlinyje, jis vis dar yra geras, 6 taiklus iš 11. Klaidos. Žalgiris šiandieną suklydo 5 kartus, šiauliečiai jau suklydo 9 kartus. Tai yra dar vienas įrodymas, kad tikrai neblizga šiandieną Šiaulių komanda.
sunku šiandien Šiauliams tvarkyti su Žalgirio komandos priekinė linija, ypač kai aikštelėje nėra Laurino Biručio. Šarūnas Beniušis neatsilaikė prieš Aaroną White'ą, sunkiai tvarkėsi ir su Brendanu Deivisu. Apskritai Žalgirio komandos priekinė linija yra smogiamoji kauniečių jėga. White'as 10 taškų, Brendanas Deivisas 6, Paulius Jankūnas 6. Taškai Antanas Kavaliauskas surinko 4 taškus. Na, sakyčiau, kad įspūdingiausias epizodas pirmoje dalyje, bent jau labiausiai įsiminęs, tai buvo 2 blokai Beno Udrichui. Vieną išrašė Vytautas Šarakauskas, kitą Laurinas Birutis. Vėliau Beno Udrichas taip jau desperatiškai ir rizikingai kitoje aikštelės pusėje prasižengė, stabdydamas Lauriną Birutį. Pats Birutis reikalavo nesportinės pražangos. Na ir tie epizodai neblogai iliustravo Beno Udricho asmeninį žaidimą pastaruoju metu. Na ir jis per pirmąją rungtynių dalį prametė visus 4 dvitaškius, gavo 2 blokus, taškų nepelnė. Na, tiesa, išperka šiek tiek kaltę tie 4 rezultatyvus Beno perdaimai. Pagal šį rodiklį jis yra pirmas Žalgirio gretose. Šiauliams daugiausiai taškų surinko Akimas Raitas, pelnęs 9. Antras pagal šį rodiklį yra Giedrius Stankevičius, kuris pirmajame kelinyje tapo savotišku netikėtumu Šiauliams ir Žalgiriui, sumetęs 2 pirmosius savo tritaškius, vėliau dar 2 skriejo pro šalį. Na ir taip pat Vytautas Šarakauskas yra pelnęs 5 taškus. Čia jau prasideda antroji rungtynių dalis ir dešimtoji Šiaulių klaida. Žalgirio komandos penketas, Kevinas Pangosas, Vasilija Mitičius, Edgaras Ulanovas, Paulius Jankūnas ir Brendas Deivisas. O čia yra ir toliau įdomus vaizdai. Beno Udricho metimas, tai yra Kevino Pangoso, atsiprašau, metimas neliečia lanko. Šiaulių komandos penketukas. Donatas Sabeckis, Akimas Raitas, Giedrius Stankevičius, Arminas Urbutis ir Laurinas Birutis. Stankevičius nieko nelaukęs ir trečiąjį kėlinį pradeda metimu iš 3 taškų zonos. Ir jau dabar jis žaidžia antras pagal rezultatyvumą rungtynės šį sezoną. Priminsiu, jo vidurkis yra 2,3 taško. Ir šiandien Antanas Sireika, Giedrius Stankevičius įsitraukė kaip kortą iš rankovės. Vasilija Mitičius mažina atsilikimą iki 1 taško. Žalgiris šiandien į priekį pirmą kartą išsiveržė 15 rungtynių minutę. Šiauliai rungtynės pradėjo 9-1. Urbutis ir jis iš 3 taškų zonos meta nieko nelaukęs. Kevinas Pangosas sugražina kamuolį žaliai baltiems. Kevino Pangoso sportinė forma panašu, kad irgi nėra toli gražu, nėra pike. Ir kaip ir visas Žalgiris, Kevinas Pangosas dabar panašu, kad yra šiek tiek nusileidęs į apačią. O Žalgiriui tai yra labai svarbi sezono stadija, labai svarbi fazė. Daug kas sprendžiasi, ypač Eurolygoje. Vasilija Mitičius persverė rezultatą. Žalgirio laukia nepaprastai svarbių rungtynių. Ir jau kitą savaitę Žalgiris žais vieną svarbiausių sezono mačių, neabejotinai rungtynės namuose su Milano Emporio Armani. Sabeckis netaikliai iš toli. Ir tos rungtynės gali turėti milžiniškos reikšmės, kovojant dėl to išsvajotojo top 8. Iki reguliariojo sezono pabaigos Eurolygoje Žalgiriui liko vos 4 rungtynės. Ir po mačio su Armani laukia išvyka į Madridą, rungtynės su Realu, tada namuose su Maskvos CSKA ir paskutinis mačas su Pirėjo Olimpiakos Graikijoje. Stulbinamai sudėtingas tvarkaraštis, nepaprastai galingi varžovai ir milžiniška atsakomybė iš tikrai daug besitikinčių krepšinio aistruolių šį sezoną. Jankūnas Deivisui, Deivisas prieš Akimą Raitą, čia ir Stankevičius gelbėja Akimui Raitui, Paulius Jankūnas. Stos prie baudų metimo linijos, pražanga. Taip, Sabeckiui pražanga, ne Laurinui Biručiui.
Gal ir pats Laurynas ten būtų susitvarkęs su Pauliumi Jankūnu. Paulius Jankūnas. Paulius Jankūnas. Pasvalyje prasidėjo ketvirtas kelinys, ten Pieno žvaigždės prieš Nevėžį priekyje 12 taškų skirtumų. Lietkabelis po dviejų kelinių priekyje Panevėžyje prieš Juventus 6, 48-42. Čia žingsniai Laurynui Biručiui. Ir dar viena jo klaida. Šiaip prastos Laurino Biručio rungtynės. Vėlgi būtina pažymėti, kad Šiauliai rungtynėse su Žalgiriu laikosi kol kas lygiai nepaisant 12 klaidų, nepaisant neįprastai blogų Laurino Biručio rungtynių. Panašu, kad perdegęs šis krepšininkas. Trečiojo klaida, šiandien tik tai 4 taškai kol kas jo sąskaitoje. Niko Zeislofto taip pat praktiškai neturi polimio šiandien Šiauliai. Tik tai 3 taškus yra pelnęs šis krepšininkas. Vos vieną tritaškį metę, jį pataikė. Na, bet Nikas žaidė tik tai 7 minutės. Gal ne pačios geriausios sveikatos būklės yra amerikietis. Giedris Tankevičius šiandieną žaidžia gerokai daugiau. Už Niko Zeislofta dvigubai daugiau. Bet Šiauliai laikosi. Laurynas Arminas Urbutis. Švelina atsilikimą iki 3. Dar be to reikia pažymėti, kad ir Donatas Sabeckis nežiba. 2 taškai, bet 6 klaidos. Taigi visas tas didysis, galingasis Šiaulių trejetas, Zeislaptas, Sabeckis ir Birutis šiandieną yra blankus. Kita vertus vėlgi, Žalgiris žino, kad tai ir yra tas esminis, smogiamasis Šiaulių trejetukas. Ir Žalgirio gynyba prie to, aišku, taip pat yra prisidėjusi, jog apsunkintas gyvenimas visam šiam trejetui. Na, galbūt įskyrų Zeislaptą, kuris dėl man nežinomų priežasčių šiandieną rungtyniauja labai mažai. Sabeckis. Pats bando sulaužyti gynybą ir Kevinui Pangosui pirmoji pražanga. Ne, Edgaras Ulanovas. Prasižengė pirmąjį kartą, o čia štai toks keitimas. Giedrius Stankevičių keičia Nenikas Zeislaftas. O 19-asis numeris Mantvydas Žukauskas, klubo direktoriaus Mindaugo Žukausko sūnus. Dabar jau akivaizdu, kad tikrai kažkas yra negerai su Niku Zeislaftu. Mitičius. Beje, Giedrius Stankevičius ant suolo atsisėdo dėl to, jog jau turi 4 asmeninės pražangas. Vasilija Mitičius. Ryškus trečiajame kelinyje. Žalgiris baudas šiandien mėto pro šalį neretai. Iš 16 tikslą pasiekė tik tai 10. Ir iš 17-11. Vis dar vos vienas tritaškis iš 10. Beno Udrichas aikštelėje kartu su Artūru Milakniu. Vasilija Mitičius. Užsimiegojo Donatas Sabeckis. Ir Donatas Sabeckis. Kokį stogą įklijuoja Vasilija Mitičiui. Tai dar ne istorijos pabaiga. Ir gauna techninę pražangą už derybas su rungtynių arbitru. Štai dar kartą Donatas Sabeckis. Visas gyvenimas pro akis prabėgo Vasilija Mitičiui. Fantastiškas epizodas. Na taip, Sabeckis
šiandien tikrai atrodo perdegęs, tikrai atrodo kartais pernelyg daug norintis viską nuveikti gražiais judesiais, efektingų žaidimų. Bet sportinio pykčio jam bet kurio atveju netrūksta. Įgūdžių tai blokuoti metimus taip pat. Ir tai jau ne pirmas kartas šį sezoną, kai Donatas Sabeckis štai taip pasivėja jau taikliu metimu patikėjusį varžovą. Akimas Raitas. Šiauliams kiekvienas toks metimas dabar labai reikalingas. Beno. Brandonas Deivisas, Paulių Jankūnų, Jankūnas, na ir toliau Žalgiris per silpnąją vietą. Talžo Šiaulius, nėra Laurino Biručio aikštelėje dabar. Ir iš karto spragos ten, čia netaiklus metimai. Vienas po kito netaiklus metimai, Arminas Urbutis pyksta. Čia tokia situacija, kai pritrūksta ir sėkmės Šiauliams. Akimui Raitui vėliau pražanga siunčianti jau ir prie baudų metimų linijos. Beno Udricha viršijo komandinių pražangų limitą svečiai. Beno šiandien baudų dar nemetė. Prieš tai 4 dvitaškius prametė. Tas Donato Sabeckio blokas nebijotinai pateks tarp gražiausių savaitės, o gal ir mėnesio epizodų. Keičiasi krepšininkų išminių komandai. Nikas Zeislavtas vėl aikštelėje. Kam jau kam, o jam neturėtų trūkti jėgų šiandien. Beje, Vytautas Šarakauskas ir Laurinas Birutis taip pat ant parketo. Vos 7 minutės šiandien žaidė Nikas Zeislavtas, neįtikėtinai mažai. Mantvydas Žukauskas įmasi drąsos. Ir vėl prie baudų metimų linijos Kulnios žalgiriečiai Paulius Jankūnas. Pražanga prieš jį Mantvydui Žukauskui. Patyręs krepšininkas Paulius Jankūnas žino, kad Šiauliai jau nebegali prasižeginėti ir uždirba pražangą. Aaronas White'as pakeitė Paulių Jankūną, Žalgiris turi 11 taškų persvarą, taip nejučiamis pabėgo žalgiriečiai ir Šiauliai dabar jau turi rimtų problemų. Bus nelengva sunaikinti tą 11 taškų distanciją. Sabeckis pastebi krašte, Mantvydas Žukauskas, šis iš 3 taškų zonas. Trūksta ne tik tai patirties, bet ir įgūdžių šiam krepšininkui, aišku, jaudulio ir streso žaidžiant prieš Žalgirį. Jaunėliui nemažai, o Žalgiris jau pajautė, jog varžovas kraujuoja ir kandžioja jį toliau. Po 19-mečio Žukausko labai netaiklaus metimo seka Vasilija Micičiaus tritaškis ir 11-asis taškas. Ir jau 14 skiria komandas. Šis kelinys gali tapti esminiu. Brandonas Deivisas terorizuoja dabar Lauryną Birutį. Akselis Štupanas ir Antanas Kavaliauskas vėl aikštelėje. Šarakauskas atlieka sunku metimą, Žalgiris bėga toliau ir nemažina tempo. Šiaulių penketukė beje ir Trojus Tayloras yra aikštelėje. Aaronas White'as pataiko iš toli, na,
Panašu, kad Kauno Žalgiris nusiemė jau nuo pečių tą stresą, kuris lydėjo komandą pirmoje rungtynių dalyje. Ir Antanas Sireika prašo per trukėlės komandas jau skiriant 17 taškų. Užauginta Lietuvoje. Jūsų pamėgta. Laiko patikrinta. Samsonas. Paragauk geriausio. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Žalgiris trečiajame kelinyje gali išspręsti šių rungtynių likimą. Svarbios yra šios 3 minutės ir 19 sekundžių likusios trečiajame kelinyje. Jeigu Šiauliams nepavyks apkarpyti gerokai persvaros, tai ketvirtas kelinys jau bus tik tai formalumas. Trojus Tayloras. Ir jo, pirmasis bandymas šiandieną pateisinti Antano Sireikos pagaliau parodytą bent jau kažkokį pasitikėjimą šio krepšininku. Pirmieji Trojaus Tayloro taškai, na, amerikietis neseniai papildys Šiaulius, žaidžia vos po 9 minutės, pelno tik tai po 2 taškus šį sezoną. Milaknis. Neįsigando Lauryno Biručio. O kogi bijot Milaknį, jis jau visko matęs. Tayloras. Wow. Ir Akselis Tupanas. Taip, Žalgiris panašu, kad jau sulaužė psichologiškai šiauliečius. Ir kova nebevyksta. Trojus Tayloras. Kuogi dar jis mus nustebin šiandieną. Čia trečioji komandinė pražanga Šiauliams. Atsiprašau, Žalgiriui. Na, šiaip labai smalsu, kodėlgi Nikas Zeislavtas šiandien taip mažai rungtyniavo. Ir kodėlgi žaidžia dabar, jeigu tarkime nerungtyniavo dėl kokių nors sveikatos problemų. Neatrodytų labai koks nors vangus Nikas Zeislavtas. Ir vizualiai lyg nesimato kokių nors traumos padarinių. Birutis. Taiklus metimas dešinę ranką. Laurynas Birutis šiandien dar tikrai turi motyvacijos. Šeštasis jo taškas. Įprastai pilno po beveik 15. Ir žaidžia prieš klubą, su kuriuo yra siejamas, galbūt net ir kitą sezoną. Tayloras. Zeislavtas. Mantvydas Žukauskas. 6 sekundės. Žukauskas meta per Gytį Masiulį. Netaiklus metimas. Trojus Tayloras atšoka kamuolys. Trojus Tayloras nelaukia nieko. Na, jau ir nebuvo ko laukti. Baigėsi atakai skirtas laikas. Prieš tai Mantvydo Žukausko mestas kamuolys nelietė lanko. Čia prasidėjo paskutinė trečiojo kėlinio minutė. Akselis Tupanas.
Meta pro šalį. Birutis. Trojus Tayloras. Trūksta tiesiog įgūdžių šiam krepšininkui ir tai yra akivaizdu. Nori nemažai, atrodytų vikrus, gal ir neblogai kamuolį valdantis žaidėjas, bet užbaigimo fazėje praktiškai nieko negali. Artūras Milaknis sudegina dar vieną Žalgirio šansą nubausti tritaškių metimu. Keturios sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Artūras Milaknis už tokius pamėtymus gali gauti ir nuobaudų. Čia Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė šypsosi jums į ekraną. Kauno rajono Sirenų klubo vadovė ir žaidėja. Lietuvos moterų krepšinio lygos čempionė. Čerakauskas Biručiui ir štai tokia trečioje kėlinė pabaiga, nors kažkoks šypsnis Šiauliams ir sėkmingesnis epizodas šiame ketvirtyje, kuris tikrai buvo juodas. Juodai geltonai komandai. Žalgiris pasiklojo neblogus pamatus pergaliai. Ar pavyks ją iškovoti, pasižiūrėsim dabar per traukėlę. Jūs turite mūsų šokėjams parodyti teisingą atsakymą. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Trumpas vizitas į kitas arenas. Pieno žvaigždės Pasvalyje likus pusantros minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos priekyje prieš Nevėžį. 85-77. Lietkabelis priekyje prieš Utenos Juventus trečiojo kėlinio pabaigoje 68-57. Na, o čia Šiauliai atsilieka nuo Žalgirio 15 taškų skirtumų ir jeigu viskas tai baigtųsi, kaip panašu, kad baigsis, tai Šiauliai ir Pieno žvaigždės pagal pergalių ir pralaimėjimų balansą. Vėl susivienodins, vėl dalinsis 5-6 vietas. Iki šių rungtynių Šiauliai buvo vienvaldžiai 5 pozicijoje. Utenos Juventus tokiu atveju ir liktų su 9 pergalėmis 7 vietoje. Turnyro lentelės apačioje taip pat viskas labai įdomu toliau. Alytaus Dzūkija, Kėdainių Nevėžis ir Vytautas. Atitinkamai 8, 6 ir 5 pergalės šių klubų sąskaitose. Didžiulė intriga ne tik tai, kas užims 8 vietą, bet ir kasgi liks 10 vietoje, toje pozicijoje, kuri teoriškai reiškia iškritimą iš Lietuvos krepšinio lygos. Kol kas toje vietoje yra Vytautas ir Nevėžis turi vieną pergalę daugiau už Prienų Birštono komandą. Beno Udricho. Ketvirtasis taškas. Žalgiris trečiojį kėlinį laimėjo 26-11. Šiaulių komandos klaidos šiandien yra vienas iš pagrindinių tokio rezultato
rodiklių viena iš pagrindinių priežasčių. Tai nėra koks nors fatališkai siaubingas skaičius, 15 klaidų. Bet tai yra gerokai per daug žaidžiant su Kauno Žalgirio komanda. Ir ypatingai visos tos klaidos brangiausiai, skaudžiausiai kainavo trečiajame kelinyje, kai Žalgiris meistriškai ir greitai pasinaudojo Šiaulių komandos dovanomis. Vos neperimo kamuolio Nikas Eislaptas. Brendonas Deivisas čia nesurado pražangos. Per minkštai rungtyniavo Deivisas. Šiauliams reikia taškų. Šarakausko gesintas metimas Gytis Masiulis. Darbuojasi ten. Valinskas Deivisui, šis prieš du varžovus. Gyčiui Masiuliui iškištas kamuolys. Gytis Masiulis pelno pirmosius savo taškus šį vakarą. Rubutis mėgsta šį tašką. Donatas Sabeckis atliko 7-ąjį rezultatyvų perdaimą. Bet statistika gadina 6 Sabeckio klaidos šiuose rungtynėse. Po 3 kartus suklydo Laurinas Birutis ir Akimas Raitas. Beno Udrichas labai norėjo šio metimo ir emocingai reaguoja po netiklaus. Iš žaidimo Beno pataikė 1-2 taškį iš 6 šiandien. Paulius Valinskas. Jis ir Edgaras Ulanovas taškų nepelnė šiandien. Tiesa, Valinskas apskritai neatakavo krepšio per tas 8 minutės ant parketo. Ir dabar prasižengė. Dar 16 sekundžių Šiaulių atakai. Antanas Kavaliauskas keičia Brendoną Deivisą. Kavaliauskas per 10 minučių šiandien pelnė 4 taškus ir atkovojo 3 kamuolius. Dar vienas netikslus perdavimas ir dar viena Šiaulių klaida. Po šių rungtynių Šiauliai jau kitą savaitę žais dar vienas rungtynės su LKL lyderiu. Tiesa, tai jau bus Vilniaus Lietuvos rytas. Šiauliai ir Lietuvos rytas kitą šeštadienį susitiks Šiauliuose. Na ir įdomu tai, kad dar kitą savaitę vėl Šiauliuose Šiauliai dar kartą žais su Žalgiriu. Taigi, trejos rungtynės iš eilės. Žalgiris, Lietuvos rytas, Žalgiris. Toks Šiaulių tvarkaraštis. Na, o Žalgiris vos vakar grįžęs iš Vitorijos. Dabar, aišku, sukoncentruos visą dėmesį į įvykius Kaune jau kitą savaitę, į Eurolygos rungtynes, kuriuose laukia nepaprastos reikšmės egzaminas su Milano Emporio Armani komanda. Ir jeigu nepavyktų laimėti tų rungtynių, tai tada jau tikrai sunku Žalgiriui būtų grumtis dėl vietos aštuntuke, nes vėliau trejos rungtynės iš eilės jau minėjo su aukščiausio lygio varžovais, iš kurių 2 mačai išvykose. Būtina, tiesiog būtina kitą savaitę laimėti prieš Emporio Armani ir nėra jokių kitų variantų. Udrichas. Masiulis. Valinskas. Šitiems piliečiams dzin. Paulius Valinskas pataiko iš toli. 20 taškų skiria komandas. Trojus Tayloras. Iki šio metimo kur kas blankiau atrodė Trojus Tayloras. Keli jo kurioziniai ir labai nesėkmingi bandymai. Dabar 4 tašką pelno.
Šiauliai praktiškai trečiojo kėlinio pabaigoje jau nuleido rankas. Ir dingo ta ugnis, tas užsispyrimas ir sportinė motyvacija. Giedrius Stankevičius. Ketvirtasis, jo tritaškis, dvyliktasis taškas, rezultatyviausias sezono rungtynės. Liūdnesnis vaizdas yra po šio metimo štai čia. Šarūnas Beniušis sunkiai, bet kyla nuo parketo. Aplodismentais išlydimas Šarūnas Beniušis. Panašu, kad šiam krepšininkui iš Mažeikių rungtynės gali būti ir baigtos. Labai sunkiai išlupčiodamas jis palieka aikštelės teritoriją. Beje, dar praėjusiais metais Šarūnas Beniušis žaidė nacionalinėje krepšinio lygoje Raseinių Rasų komandoje. Toks, sakyčiau, Edo Nickaus kūrinys, nors šiaip yra kilęs iš Mažeikių ir profesionalią karjerą pradėjo Mažeikiuose nacionalinėje lygoje, bet ryškiausiai jis spindėjo Nickaus Kauno LSU Baltose, tiek LKL pirmenybėse, vėliau ir nacionalinėje lygoje. Ir po ilgesnės pertraukos šiemet grįžo į LKL-ą. Kavaliauskas nesugraibo kamulio, sugraibo Birutis. Čia Arminas Urbutis užsėmė gerą poziciją po krepšiu. Beje, Biručiui trūksta vieno atkovoto kamulio iki dešimtojo. Ir turi gerą progą šiandieną dvigubą dublių pasiekti Laurynas Birutis. Čia Kristupas Žemaitis. Be didesnių virtuoziškų sprendimų mažina atsilikimą. Šarūnas Jasikevičius paprašo per traukėlės. Komanda skiria 11 taškų. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt. Pirmas draugiškas būdas skolintis. Po šių rungtynių Žalgiris neturės labai daug laiko įsivalyti galvų ir pailsėti. Vakar grįžę iš Vitorijos, šiandieną žaidžia su Šiauliais. Šiek tiek poilsio po šio mačo. Ir jau Šarūno Jasikevičiaus auklėtiniai turės kipti į žiauriai rimtus darbus. Netgi sunku ir įsivaizduoti, kokio sudėtingumo kitą savaitę laukia Žalgirio. Pirmiausia, antradienį rungtynės namuose su Milano Emporio Armani komanda, bet tuo reikalai nesibaigia. Ketvirtadienį laukia išvyka į Madridą ir rungtynės su Realu. Dvejos nerealiai svarbios rungtynės ir tada dar Žalgirio komandos laukia mačas sekmadienį su Panevėžio Lietkabelio komanda namuose. Reikalų bus kitą savaitę ir šioje sezono stadijoje, ypač Eurolygoje, jau gailėt savęs nebebus kur. Jokių variantų. Žalgiriui būtini taškai. Nežinau, kokias išvadas galima padaryti po šių rungtynių. Labai skirtingos dvi rungtynių dalys. Bus įdomu pasiklausyti Šarūno Jasikevičiaus vertinimo apie tai ir jo krepšininkų nusiteikimas prieš šias LKL rungtynės. Po kelių prastesnių prieš tai jau buvo kitoks. Kritikavo savo žaidėjus po mačo su Alitumi, kritikavo po rungtynių su Nevėžiu. Nemenkai stipriai pasisakė ir po rungtynių su Vitorija. Na, o
šiandienos komentarą taip pat jau netrukus po mačio rasite LKL interneto svetainėje. Valinskas netaikliai. Na vėl, reikia pripažinti, kad Žalgiris šiandieną neprastai žaidimo išjungė didįjį Šiaulių trejetą, Zabecki, Birutį ir Zeisloftą. Nieko panašaus šie krepšininkai nedarė, ką darydavo pastaruoju metu Lietuvos krepšinio lygoje. Na, aš šiek tiek buvau užsiminęs pirmoje rungtynių dalyje apie tuos skaičius. Tarkime, Sabeckio rezultatyvių perdaimų dalybos jau buvo apkalbėtos. 30 perdaimų per pastarąsias dvejas rungtynės, tiesiog kosminiai skaičiai, bet tarkim ir tas pas Laurynas Birutis pastaruoju metu rinkdavo atitinkamai per penkerias rungtynės 31, 31, 22, 37 ir 23 naudingumo balus. Šiandien nieko panašaus. Niko Zeislofto kosmosas taip pat akivaizdus. Na, jau kalbėjau apie jo pasirodymą su Utena, kai jis prieš porą savaičių pelnė 41 tašką. Bet ir apskritai per paskutinęsias penkerias rungtynės Nikas Zeisloftas rinko maždaug po 20 taškų. Šiandien 3. Dvi minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Štai taip, Arminas Urbutis pameta kamuolį aukščiau visų rankų, visų išskyrus paties aukščiausio. Tai yra Laurino Biručio. Žalgiris turi tris komandinės pražangas, Kavaliauskui tai buvo antroji asmeninė. Sabeckis, reikia trumpinti atakas Šiauliams. Paulius Valinskas. Panašu, kad deda tašką šiandien, na, jeigu jis nebuvo padėtas anksčiau. Teorinių vilčių dar atrodė, kad gali turėti Šiauliai, bet dabar jau viskas aišku. Vienintelis toks dar realus ir galimas kelti tikslas svečiams, tai galbūt sumažinti skirtumą iki vienženklio. To šiandien Šiauliai nusipelnė, ypač dėl tos pirmosios rungtynių dalies. Kavaliauskas vėl apstumdo Birutį. Trečioji pražanga Antanui. Ir jau ketvirtoji Žalgiriui. Vienuoliktasis Armino Urbučio taškas. Jis ir X-faktoriumi tapęs Giedrius Stankevičius. Du Šiaulių žaidėjai pasiekė dviženklius taškų skaičius. Stankevičius keturiais tritaškais sukratė 12 taškų, bet jam rungtynės jau baigėsi dėl 5 asmeninių pražangų. Beno iš vidutinio nuotolio toliau mėto pro šalį. O Beno Udricho geresnio žaidimo laukia Žalgirio gerbėjai, ypač Eurolygoje. Beje, Pasvalys šiandieną jau įveikė Nevėžį, 87-84. Lietkabelis ketvirtojo kėlinio viduryje priekė prieš Juventus 10 taškų skirtumų 82-72. Na, šiandien čia Žalgiris antroje dalyje kiek pagerino tritaškių pataikymą, bet kuriuo atveju jis išliko žemas. Beno Udrichas nesugraibo kamuolį, atmeta Kavaliauskui. Gytis Masiulis palieka aikštelę. Beno Udrichas, vienas dvitaškis iš 7, bet 7 rezultatyvus perdaimai. Zeisloftas. Ir juodos jo rungtynės, nieko panašaus į tą Niką Zeisloftą, prie kurio buvo jau pripratę Šiaulių gerbėjai. 69-58, toks yra galutinis rungtynių Kaune rezultatas.
Žalgiris iškovoja pergalę ir išlieka LKL turnyro lentelės viršuje. Šiauliai, penktą, šeštą vietas dabar dalinasi su Pasvalio komanda. Na, o šias rungtynes jums padėjo stebėti Karolis Tiškevičius. Dėkoju už dėmesį. Ir jau keliauju pabendrauti su Šarūnu Jasikevičiumi, kurio interviu rasite LKL interneto svetainėje ir YouTube kanale. Gero vakaro visiems. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Rule number one, and flavor we trust. Canes, change your soda. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba.